Sveiki, šiek tiek tikrovės apie vykstančius procesus ir įvykius virš Europos lapkričio 24 dieną anksti ryte. Jūs ekrano viduryje matote spalvotą debesų judėjimą, raudona rodo spalva storiausias debesų sluoksnį ir aukščiausia, paskiau geltona, žalia, šviesiai mėlyna ir tamsiai mėlyna. Debesis paskiau sukrenta, ištirpsta. Lietuva mūsų yra ekrano viduryje, aš atsuku ją tiesiog ir parodau. Galbūt tas sukurtas debesų šaršalas iš pietų, ėjęs labiau nuo Afrikos, su šiluma, turėjo atnešti drėgmę ir šaltame pakabintame rūke virš mūsų, kuris yra dabar baltas, matote, šiek tiek matosi. Ir turėjo sukurti tokio byrančio sniegelio ant mūsų galvų, nedidelį snaigį, bet tiesiog tos kuklus pasniegimas ir su protarpiais. Su protarpiais aš jums parodysiu, kodėl. Ir jeigu nebūtų šito rūko, tai į mūsų kraštą ateitų tiesiog šiltas oras, šiltas srovė, kurie eina iš apačios. Bet kai tik tai pasisuka oro srautas nuo Afrikos, visą laiką skeltanagiai prideda medžiagų, paleidžia jas į orą ir tam, kad išpūstų debesis, uždengtų saulę ir tai įtakotų neigiamai į mūsų organizmą. Deja, mes esam šiek tiek mutantai ir mūsų jau šitie dalykai nelabai veikia. Jūs žiūrite šitos filmus, kai kurie ne visai supranta, kas čia vyksta, bet čia tiesiog yra realus vaizdas iš satelito ir kur parodyta debesų judėjimo kryptis, šiuo atveju juda iš pietvakarių į Lietuvą ir atneša drėgmę, kuri sušala virš mūsų padarytoje tokie cheminėje baltai pilkoje terpėje. Dar pasakysiu tokią gerą žinią. Jeigu įsižiūrėsit, tai tie debesys staiga ėjo ir šitoj vietoj tiesiog paima ir subliukšta. Tai yra riba, maždaug Vokietija, Lenkija. Tai šiek tiek jums pasakysiu gerų žinių iš Lietuvos į šitą vietą. Bet aš jums rodo liniją atremta mūsų tokia kukli patrankėlė organito, kuri keičia energiją debesyse, tai yra keičia cheminę sudėtį energetiškai ir debesys pradeda irti. Kadangi tų debesų yra labai daug ir poveikį daro harpas, tai nelabai ir matosi tas efektas. Bet jeigu pasižiūrėti į kritulių radarą, tai čia matytųsi ryškiai, kad sumažėja lietus tiesiog arba krituliai tiesiog dingsta. Ir kai sakau protarpiai sninga, protarpiai ne, tai galima pasižiūrėti Vokietiją, kur padėtas mūsų vienas daikčiukas ir žiūrėkite va šitą vietą, kada negali išlaikyti visiškai pilno to dažnio aukšto dažnio iš kosmoso siuntimo į žemę ir to vietoje tiesiog paima ir praeina dangus to vietoje staiga 15 minučių tiesiog nustoja snigti. Ir paskui vėl įsijungia galbūt dubliuotis aparatai, kurie turi užkrautas baterijas. Naktį poveikis yra mažesnis, diena stipresnis, kadangi ten jiems yra labai svarbu dengti saulę būtent ir padaryti tokią iliuziją, kad yra žiema, šalta, sniegas, artėja kalėdos ir visa kita. Tai tik tai gudriai sugalvota komercija. Jeigu žiūrėt toliau į debesų storį, galima pamatyti, kad iš Amerikos ateina tokie nešvarūs srautai, aš rodau kairėje viršuje,
labai daug ateina to brudo virš Islandijos, pakips paskiau po kiek laiko ir maždaug už 2 dienų ten bus labai daug sniego. Šitas visas brudas, kuris dabar kyla iš Afrikos, jisai jau praeis Lietuvą pro šalį. Vienintelis dalykas, kurį galėjo daryti čia, bandė savaitgaliui užkimšti dangų ir galbūt baltai nuspalvinti visą Lietuvą ir ne tik, tai bandymas buvo šitas, bet jisai suyra, jis atsimuša tarsi į sieną, išsirečia, eidamas čia, tiesiog paima ir išsirečia, o šitą vietą sutrokinėja, tiesiog atsiriame į tą energetinį barjerą, kuris padarytas yra Lietuvoje. Aš esu tiesiog nukreipęs į tą vietą, tą spindulituvą, kuris tiesiog energetiškai keičia fiziniame lygyje, taip pat cheminėme lygyje tas dalelės, kurios yra debesyse. Tyrinėti debesų jums, žinoma, niekas neleis, nes joks lėktuvas negali be leidimo kilti iki 3 km aukščio, tuo labiau į aukštesnį aukštį. Tai apie tai pamirškite, bet jeigu kas netingit, gali pasižiūrėti Google, įsivedė žodžius HEPA filtrai, pavyzdžiui, 2009 metai amerikiečiai su HEPA filtrais, siurbliais su turinčius HEPA filtrus, patyrinėjo orą ir ten filtruose užtiko smulkių dalelių įvairių cheminių medžiagų ore, esančių ore, kurios yra tose debesyse. Taigi, dabar dar kada parodau mūsų Lietuvą, ši čia dabar gausinama tą baltą pudrą virš mūsų ir paskui jinai gali netyčia nusipūsti su padarytų tokiu naujų oro srautų, kuris turėjo nešti daug sniego. Daug sniego jokio atveju nebus. Sakiau, tai bus laikina ir tiesiog mes turėsime kuklius tokius pabarstymus, panašiai kaip cukraus dydžio sniegelis toks gali kristi, birėti iš dangaus, tik tai su šalia cheminiai lašeliai. Ta chemija nėra ten itin nuodinga, kaip jūs manote, kad tieks nekris vidury gatvės ir nemirs. Tiesiog jinai padaryta taip, kad žmonės tiesiog būtų prislėgta jūsų nuotaika ir jūs sėdėtumėt paniūrę, ten turėtumėt depresiją, naudotumėt jūsų įvairiausias jums žinomas įsivaizduojamas priemonės dėl to ir negalvotumėt daugiau nieko apie tai, kas jūs, iš kur jūs, kodėl čia, kodėl kai kurie žmonės jums niekada nematyti realiai. Atrodo, kad kažkur tai jau matėte, kad jūs įvykiai jau kartuojasi ir taip toliau. Netrukus ant slenkščio mano videofilmai ir jos pamatysite jau yra sudaromi, yra sąrašas ir jis paskelbtas, ko gero bus lapkričio 24 po pietą arba lapkričio 25. Tiesiog filmų sąrašas, kurie pasirodys 18 metų pabaigoje, lapkričio mėnesio paskutinėmis dienomis ir gruodžio mėnesį. Tai bus keli filmai, galbūt 6 kažkur, ir jie pabaigs šitos metus, bet jūs turėsite pakankamai geras žinias, tikras žinias, kurios jums duos daug impulsyvumo, daug entuziazmo sekantiems ir likusiems metams. O kol kas jums atsisveikino su šią džiugią gaidėlę, kad lietuviai dabar faktiškai valdo šitą padėtį, realiai aš jums sakau, ir vėliau visą laiką dar bus visokių žinių, parodysiu to, ko labai nenoriu rodyti jums televiziją. Ten jūs matysite tik tai sukurtą animaciją. Taigi, atsveikinu, su jumis buvo Arvydas Mazgečius ir iki kito karto. Ačiū uždėmesi.